Šiandienos įrašų sesija atidaryta. Forget your face, 'cause you're beautiful and magical. La na na na, la na na na. А, блядь. Karočia, darbai nevyksta. Nes mergos ant kelių sėdi. Gėda daro čia mums. Mergos ant kelių. Siaubas. Va, nesąmonė, siaubas. 9 diena. Va, stovi. Niks nesisuka plokštelą. Meluoja jis viską. Viską mes darom. Va. Aš. Įrašinėjom tokį... Tomai, kurios tu ten nori? Tos! Tos! Bet lauk, motulė, aš sugrįžiu. Stajat, suka! Ubniu, blėt! Dabar jūs gyvensi tarp mūsų amžinai. Ot vaidintuvos, ne? Per amžius lietuviai minėsi,
Kur tas arbatos, ką čia kalt? Juoda ją turbūt. Ar ne, šitą. Mūsų remia iki. Per amžius lietuviai minės jūs dainoj. Arba ne. Per amžius lietuviai minės jūs dai. Per amžius lietuviai minės. Pažiūrėk į tų kampų iš kito šono, kiek čia daug aplinkui triukšmo ir kiek daug tiesiog dėl fono. Tyliai verkė Donelaitis pasirodo, Andrius liūdi, kad žinučių anei stereo, anei mono. Šiek tiek per daug ieškom progų pasigirčia, kišę nuomonę per drąsį, nors dažnai ir nenuoširdžia, o jų grožio turim. Jį paskirkime į lėmę, susikabinam iš vien ir skambame garsiai, darytum į cojus pirimėlį.